Ir pasiruoš. Dėmesio. Marš. Jūs galvojat, kad čia nuotrauka? Aš tikra. Šiandien mes gaminsim savo paspirtukus. Aš jau vieną pagaminau. Ne, čia feikinis. Tai mes šiandien gaminsim savo DIY paspirtukus. Ir... į senukus davai. Bėda ta, kad aš net neįsivaizduoju, iš ko gaminti tą paspirtuką. Žiūrėsim. Ar paspirtukui reikia padangų? Ne. Ar reikia tepalo? Ne. Einam iškot, kol kas neįsivaizduoju, iš ko darysiu tą savo paspirtuką. Aš galvoju, gal nusipirkt naują paspirtuką, biškį padaužyt, ir tada atrodys, kad aš dariau jį. Aš jau irgi senukė, truputį vėluoju, ta prasme net nesupratau, kur mes tinkamės, truputį šiandien išsiblaškęs. Jau pamatė, kad filmuojam, tu išvarys. Taip, paimsiu vieną šitą. Va, rankina. Gerai, sėkmės. Kodėl? Kodėl, kaip sakai? Labai jau nenuoširdus buvo tavo palinkėjimas. Kažkaip nelabai randu lentų. Aš manau, mes galėtumėm paimti šitą krepšelį ir va čia taip va prisukti. Tik dabar klausimas, ar čia tilps mano koja? Nelabai telpa. Į tokį telpa. Ta prasme, iš ko gaminami paspirtukai? O aš nežinau, aš sekiau į paskui antrį, nežinau. Gerai, vat iš šito gausis paspirtukas. Kas netiki manim? Aš pats šiaip nelabai tikiu. Galvoju, žydinio reikia ar nereikia? Kaip galvoju, žydinio reikia ar ne? Jeigu prisuk ratukus. Prie žydinio? Gal visai nieko? Gal ir nieko. Gal paimsiu žydinį. Žiūrėkit, o pagrindas va šito valenta galėtų būti. Nelabai gražiai šitas kotas atrodo, bet... žinokit, mes į Gedžią jau beveik pasirašėm, taip gavosi, kad aš vieną čia na, jau vežimą pasimsiu, o tada visi man savo lentą šitų krovė. Mo. Pažiūrėkit, kokie pas Laura. Ir kokie pas mane. Komedija. Na va, apsipirkom. Kamerų kol kas nekonfiskavo, tai yra labai geras ženklas. Tai reiškia, kad pratęsti mūsų filmavimus. Turi biškį trūkčia antakis, trūksta vitamino B. Ir galva trūkčia. Grįžom ką tik iš mūsų apsipirkimo vietos. Ir mes dabar eisim gaminti savo paspirtukus. Aš esu labai pozityviai nusteikus, bet bijau grakšto. Kaip jau mano lovos koja? Gera. Mano idėja labai paprasta. Žiūrėkit, dvi lentas, vienas į kitą sugrėžti, kad būtų storas pagrindas. Ir čia toks, kur nelabai didžiuojas, tai bus mano vairas kotas. Vairas, kuris nesuka nieko, bet man stabilumo duoda. Pas mane bus paspirtukas. Ne, gerai. Šitą, šitą. Jei nežinau, tikriausiai pirmą kartą taip suįstiknę savo pergalę. Jo, nes, kaip matot, daiktų įsikroviau čia. Tiekimės, kad viskas pavyks. Taip, sveiki, susipirkau čia tokių nemažai daiktų. Susipirkau čia tokių nemažai visokiausių daiktų ir iš jų turėtų man gautis žalias paspirtukas. Tai jeigu netikit, kad gausis, tai pamatysit. Hey, feel I'm in the mood for a switcher. I hit the function, hit the rose right till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a sticker. She picture perfect, so I told him I'm a flicker. Feel I'm in the mood for a changer. I leave the city and return with my changer. They got amnesia, don't remember how they played us. They wanna knock me down, but somehow I just stay up. Gal galima gaut graštą, prašau. Taip, graštas, kaip jisai atrodo? Kad namie turiu, tai tikrai. Tai gerai tada kas. Jūs su žaliapėve to pačio padaryti negalit? Aha, yra toksai mechaninis, va, čia įdedi. Nu, jeigu kas už tu prasisuks.
jaučiu kaip piratas. Žinai, kad va, taip atrodė piratų mechanika. Net nejakinga. Kažkokie tingusius. Aš netingus. Va, žiūrėk. Ir dingo lemputė. O. Ne tas video, pala. Pala, kuris dabar? Paspirtukus gamini. Ai, aš galvau fokusus rodom. Aš jau pagaminęs paspirtuką. Žalia. Jo, ateik parodys. Va. Triuka, triuka. Prasuk. Nice. Žiūrėk, aš tokį suksiu jau. Palauk, aš gerai suku, nes aš čia taip... O žinai ką, kaip, nu? Tu ratą pamiršai. Ne, tai čia aršau. Įgrįžiu. Dar nedžiodžinkit. Dar nedžiodžinkit. Nu, klausykit. Einam, pažiūrim, kaip Artūrai. Artūrai. Nereikia džiaugti, ponės. O tavo varžtai neišlys per kitą galą? Nu, neturėtų. Ko tu čia nori? Tai čia išlys. Tai tu jėk savo žiūrėktum tą paspirtuką. Bet aš nepavadinčiau net paspirtukų. Ten kažkoks skaitis. Tai bus dar kots? Bus. Nu tai jėk daryk tą kotą savo. Žiūrėkit, jėks nervuotas. Man atrodo, Artūras jau padarė savo. Ja. Vai parodį, kaip važiuoja. Aš laukiu, kol suktukas pasikraus. Nes nesiruošiu čia rankom, žinai, su... Durnelį, jie ten su rankom kažkas suka, va. Papa. Ačiū. Nu ką, nu tiek su rankom. Pagdu. Sunkiausia dalis atsukti yra. Antra sunkiausia nepamest nieko. O trečia sunkiausia bus važiuoti su mano paspirtuku. Nemėtikit atsuktuvų, vaikai. Čia aš pats draugau. I have a problem. Tai mes pakeitim taktiką ir mano vairas bus šitas. Gal net ką nors čia pritaisysim. Jeigu po to, pavyzdžiui, nesuveiks jo kažkas, tai aitvarą galima nusveikti. Na! Pačiū! Šitą? Viršai. Viršui tai kur? Šitą. Jis kartu su šito sukas. Nu va. Prisukai. Ja, praėjo ir 5 minučių. Pristatau jums TLZN paspirtuką. Pristatau jums savo prototipinį variantą paspirtuko. O čia gali va sustoti? Per toli, per toli. Nu, per toli.
ne, tai nevažiuok toliau. They can keep up, got them looking drained. Now they walking up, trying to put the face in the name. Pull up and I squash. Bells ringing, diamonds blinging, carols singing, famous season. Sleigh bells ringing, diamonds blinging, carols singing, famous season. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack or in my back, yeah. They said, say Nick, what you got up in that bag, yeah. I got racks, racks in my sack or in my back, yeah. Smoke on frozen. O dabar paskutinioji mūsų video dalis. Paspirtukų lenktynės su teisėja Lina. Hello, esu profesionali paspirtukų trenerė. Treniravau visus kelią. O kodėl su riedlente? Ai, trauma. 20 metų patirtis savo duoda. Reikia video peržiūrų atlikti. Prašau, subscribe'inkite mūsų kanalą, komentuokite savo mėgstamiausią istoriją, kaip jūs nudribote nuo kažkokio savo įrenginio su ratais. Pasakykite, kieno paspirtukas jums buvo gražiausias, žomina čia. Su jumis buvo Laura Laurita Tata, Artūras Akastimo, Lina Talžuitė, Gediminas Gabulis Vėjavakis ir aš, Arius Laužinus. Fizzle!